Vilniuje vyko didelis policininkų ir pasieniečių reidas. Įkliuvo girti vairuotojai, migrantai ir užsieniečiai su suklastotais dokumentais. Penktadienio vakarą ir šeštadienio naktį kelių policijos pareigūnai su kolegomis iš Valstybės sienos apsaugos tarnybos didelį dėmesį skyrė pavėžėjimo paslaugos teikiantiems užsieniečiams. Pastaruoju metu išaiškėjo, kad jie dažnai naudojasi suklastotais vairuotojo pažymėjimais arba Lietuvoje yra nelegaliai. Apie pusę aštuntos upės gatvėje Audi vairuotojui ukrainiečiui nustatytas lengvas girtumas. Netrukus įkliuvo ir šiek tiek labiau išgėręs Mercedes-Benz vairuotojas. Jis į alkotesterį įpūtė beveik promilę. Sučiupti ir du beteisiai vairuotojai – vaikinas vairavęs Fordą ir Lietuvoje uždarbiavęs užsienietis su Toyota. Upės gatvėje sustabdytam Teslos vairuotojui alkotesteris parodė daugiau nei pusę promilės. Vyras atviravo, kad šventė savo gimtadienį. Šiek tiek išgėrė ir manė, jog gali vairuoti. Apie 10 vakaro reidas vyko Žygimantų gatvėje. Pareigūnams įtarimų sukėlė Audi automobiliu važiavusi jaunuolių kompanija. Kinologas su šunimi patikrino mašiną ir nustatė, kad joje seniau buvo laikomos narkotinės medžiagos, aptikta jų likučių. Vėliau paaiškėjo, kad vairuotojas jaudinosi, nes neturi vairuotojo pažymėjimo. Jis dar prieš naujuosius metus už tai buvo baustas. Todėl jaunuolio mamos Audi buvo sulaikyta ir išgabenta į policijos saugomų automobilių aikštelę. Žygimantų gatvėje pasieniečiams įkliuvo Azerbaidžano pilietis. Jis Lietuvoje yra nelegaliai. Vyras dar gruodį įspėtas, kad leidimas tuoj nustos galioti ir jis privalo išvykti iš šalies, bet to nepadarė. Pasieniečiai pavežėjai įspėjo, kad jis turi išvykti iš Lietuvos, nes bus sulaikytas ir deportuotas. Vidurnaktį pareigūnai įsirikiavo Olandų gatvėje. Čia įkliuvo dar vienas migrantas, Lietuvoje užsibuvęs per ilgai. Azerbaidžanietis taip pat teikė pavėžėjimo paslaugas. Dar gruodį jis turėjo išvykti, bet irgi to nepadarė. Besibaigiant reidui, įkliuvo vaikinas ir mergina iš Kenijos. Honda vairavęs užsienietis iš pradžių teigė, kad neturi vairuotojo pažymėjimo. Vėliau pareigūnai jį rado, bet tikrinant, paaiškėjo, kad dokumentas yra visiška klastotė. Kartu vykusi mergina taip pat turėjo padirbtą dokumentą. Abu jaunuoliai sulaikyti, o jų atžvilgių pradėti ikiteisminiai tyrimai. Klaipėdoje ilgiems metams į nelaisvę pasiustas kvaišalus gabenęs pavojingas recidyvistas. Prieš nuosprendį jis paskelbė bado akciją. Tyrimas šioje byloje pradėtas gegužę, kai Klaipėdos teisėsaugininkai sustabdė automobilį Mercedes-Benz ir jame rado beveik 250 gramų amfetamino. Mašina vairavo 53 klaipėdietis. Jis už narkotikų kontrabandą jau buvo nuteistas daugiau nei 10 metų nelaisvės. Aptikus jo Mercedes'e amfetamino, atlikta krata namuose, rastos svarstyklės su metadono ir kokaino pėdsakais. Teisme kaltinamasis savo kaltę neigė ir tikino teismą, kad nesuprato, ką gabena automobiliu. Teisiamasis teigė manęs, kad vežė ne narkotikus, o medžiagą jiems praskiesti. Pareiškęs, kad yra nepagrįstai kaltinamas, teisiamasis prieš nuosprendį paskelbė bado akciją. Teismo tai nepaveikė. Klaipėdiečiui skirta 12 metų nelaisvės. Jis pripažintas pavojingu recidivistu. Pavežėjo automobilis rėžėsi į stulpą, nukentėjo keleivė. Avarija įvyko pirmadienį apie 11 valandą. Skubiosios pagalbos tarnyboms skambinusi pranešėja teigia, kad Vilniuje, Vikingų gatvėje, važiuodama pavežėjo automobiliu Toyota Prius, atsitrenkė į apšvietimo stulpą. 27 metų keleiviai buvo sutrenkta galva. Moteris sąmonės neprarado, bet prašė atsiųsti medikus. Įvykio vietoje Bolt vairuotojas pareigūnams paaiškino, kad važiavo pirmą eismo juostą ir pamatė, kad priekyje antra juosta važiuojantis mikroautobusas taip pat rikiuojasi į pirmą. Siekdamas išvengti susidūrimo su mikroautobusu, pavežėjas suko į dešinę ir trenkėsi į stulpą. Mikroautobuso numeriu Bolt vairuotojas neįsidėmėjo. Vairuotojo žodžius patvirtino keleivė. Mergina buvo nuvežta į ligoninę, paskui išleista gydytis namo. Vilniuje nuvirtęs sunkvežimis su atliekomis užtvėrė eismą vienoje judriausių sostinės gatvių. Ukmergės ir Geležinio vilko gatvių sankryža visai netoli vadinamo pedagoginio transporto žiedo. Sunkvežimis virto ant šono, štai taip užtverdamas praktiškai
įvažiavimą Narbuto gatvės link. Vairuotojas buvo apklaustas ir pasakė, kad pradėjo važiuoti, buvo greitis apie 30 km per valandą ir kaip matome, visa ta fūro priekaba buvo pilnai užkrauta ir tiesiog ant posūkio užmetė. Ir sakė, jau nieko nebegalėjo padaryti ir tiesiog apvirto. Jisai važiavo turbūt iš Geležinio Vilko gatvės ir suko į... Taip, važiavo iš Geležinio Vilko gatvės ir suko į kairę ir tiesiog nesuvaldė ir greičio nebuvo didelio, nes pradėjo važiuoti būtent nuo šviesoforo. O koks čia krovinys išvirto gal gali? Čia kitkos vadinasi, čia yra suspaustos įvairios polipropileninės juostos, maišai ir buvo tiesiog vežamos jau utilizavimui per dirbimą. Ar vairuotojas nenukentėjo? Ne, apklausus vairuotojo, tai viskas buvo gerai, vairuotojas sveikas, gyvas, nu tik žinoma stresas, išgastis ir visi kiti tinti elementai. O kas dabar užsiims įvykio vietos sutvarkymą? Tai mūsų, va, kas nukentėjo, kaip sakant, tai va dabar organizuojama va, transportą, kuri pirmiausiai išvežtų visas tas vadinamas kitkas, tas antrinės žaliavas. Ir tada jau žiūrėsime, kaip čia galima sutvarkyti tą vietą kuo greičiau. Ir tas kelias yra visiškai šalia, yra viešojo transporto stotelė, bet laimė sunkvežimis virto kiek toliau jos, toliau nuo stotelės ir žmonės nenukentėjo. Aišku, sunku net įsivaizduoti, kas būtų nutikę, jeigu jisai per porą metrų arčiau būtų virtęs, tai jeigu nesunkia svorė mašina, tai šiukšlės tikrai būtų atsidūrusios stotelėje. Na, o visa tai prasidėjo, pirmas pranešimas buvo gautas apie 12 val. 36 minutės. Pirmas paskambinęs žmogus pranešė apie apvirtusį sunkvežimį. Jis teigė matė, kad vairuotojas išlipo, bet įvykio vieta buvo išsiusti ir ugniagesiai, nes pranešta, jog išsiliejo skysčiai, tepalai, techniniai kiti skysčiai. Automobilis štai taip per dvi eismo juostas praktiškai guli skersai Geležinio Vilko gatvė. Ir čia yra matyti išbirėjusios atliekos ir matosi, kad tepalų juostos taip pat teka žemyn gatve. Ne pirmas toksai įvykis, čia yra tekę filmuoti ir nuvirtusi sunkvežimį su alaus kroviniu ir vištos vežantis sunkvežimis buvo nuvirtęs ir pametęs gyvą į krovinį. Sudėtinga, čia sankryža susikerta dvi labai apkrautos gatvės transporto priemonėmis ir iš karto dėl to formuojasi spūstis, nes policijos ekipažas dabar yra uždaręs čia eismą ir automobiliai turi iš kelių eismo juostų važiuoti vieną sankryžoje susiliet su atvažiuojančiais nuo Santariškių pusės Geležinio Vilko gatve. Sunkvežimių pagalba kelyje, net du vilkikai atvažiuoja, bandys atversti sunkvežimį ant ratų. Kėdainiuose kaktomuša susidūrė mikroautobusas ir lengvasis automobilis. Avarija įvyko pirmadienį 7 vakaro. Respublikos gatvėje Volkswagen Caravelle vairuojamas 26 vyro susidūrė su Volkswagen Touran. Šį vairavo 65 vyras. Po smūgio kliudytas stovintis Fiat. Dėl sužalojimų į ligoninę išvežtas Volkswagen Touran vairuotojas. Mikroautobuso vairuotojas į ligoninę vykti atsisakė. Jis pasakojo, kad avarija įvyko dėl kito vairuotojo kaltės. Esą kažkokia mašina išvažiavo iš daugiabučių kiemo į Respublikos gatvę ir užkirto jam kelią. Didelės ugniagesių pajėgos skubėjo į prekybos centrą Vilniaus Outlet. Antradienį pusės 7 ryto ugniagesiams pranešta, kad Pilaitėje, Vytauto Pociūno gatvėje esančiame prekybos centre jaučiamas dūmų kvapas, įsijungia prieš gaisrinę signalizaciją. Paaiškėjo, kad dūmų kvapas buvo jaučiamas sporto klube Gym Plus, todėl žmonės iš ten išprašyti lauk. Gelbėtojai apžiūrėjo pastatą iš vidaus ir iš išorės, bet jokių gaisro požymių nerado. Įtariama, kad dūmai pateko iš netolies esančių gyvenamųjų namų kaminų, dėl to ir suveikė signalizacija. Pilaitės gyventojai skundėsi, kad smarvė buvo jaučiama kone visame rajone.
Kol patalpos buvo išvėdintos, ugnigesiai kelias valandas neleido žmonių į sporto salę. Antradienio vakarą Vilniuje dėl gaisro daugiabutyje evakuota 100 gyventojų. Gaisras kilo prieš 9 valandą. Lazdynuose, Architektų gatvėje, 8 aukštų name atvira liepsna degė butas 5 aukšte. Laiptinė buvo stipriai uždūminta. Iš pradžių gesinti išvyko 2 ugnegesių autocisternos. Paskui siųstas pastiprinimas, dar viena autocisterna ir automobilis su kopėčiomis. Ugnegesiai ir policijos pareigūnai evakavo namo gyventojus. Iš namo iš viso evakuoti 55 žmonės, 5 iš jų nukelti keltuvu. Paskui ugnegesiai patikrino visus butus, išvėdino laiptinę. Maždaug per valandą gaisras buvo užgesintas. Žmonės nenukentėjo. Išdegė vieno kambario butas. Gaisro priežastį aiškinasi ugnegesių tyrėjai. Susidūrė automobiliai suniokojo viešojo transporto stotelę. Ankstų trečiadienio rytą apie 6 valandą Vilniaus policijai moteris pranešė, kad Oskaro Milašiaus gatvėje nesuvaldė savo vairuojamo Subaru. Pranešėja teigė, kad dėl slidžios kelio dangos rėžėsi į bordiūrą, bet nepasakė, kad tiksliai apgadino. 59 moteris skundėsi galvos skausmais. Į avarijos vietą atvykę policininkai išsiaiškino, kad iš tiesų susidūrė 2 automobiliai. Subaru vairuotoja pasakojo, kad važiavo 2 eismo juosta, kai pajuto stiprų smūgį į dešinį automobilio šoną. Jos mašina pradėjo suktis ir nulėkė į viešojo transporto stotelę. Tik po to moteris suprato, kad susidūrė su kitu automobiliu. Ford vairavęs 24 vaikinas prisipažino, kad jis sukėlė eismo nelaimę. Važiuodamas pirmą eismo juostą, jis įvažiavo į didelę balą ir nesugebėjo suvaldyti automobilio, dėl to rėžėsi į Subaru. Vaikinas pareigūnams prisipažino, kad neturi vairuotojo pažymėjimo ir neseniai vartojo alkoholinių gėrimų. Jam nustatytas apie 1 promilės girtumas. Per kriminalistų operaciją Vilniuje rastas didelis kiekis narkotikų ir 1000 eurų. Policija paviešino dar sausį vykusios sulaikymo operacijos vaizdus. Įtariama, kad sulaikytieji neteisėtai įgijo apie 1 kilogramą psichotropinės medžiagos vadinamo kristalo. Taip pat suimti įtariamieji narkotikų prekeiviai. Per kratas rasta apie 80 000 eurų, taip pat priemonių kvaišalams fasuoti kitų įkalčių. Narkotikai buvo parduodami per internetinę susirašinėjimo programėlę. Ten nurodytoje vietoje pirkėjas pervedęs pinigus rasdavo užsakytą kiekį kvaišalų. Uostamiesčio narkotikų platintojai ir jų pirkėjai išgirdo griežtą teismo verdiktą. Nuteisti 4 vyrai, jų amžius nuo 22 iki 31 metų. Vienas jų savo namuose Klaipėdoje turėjo nemenkas kvaišalų atsargas. Teisėsaugininkai rado beveik 3 kg kokaino, beveik 5 kg amfetamino ir 0,5 kg ekstazio tablečių. Platintojas kvaišalų užsakymus gaudavo per šifruoto ryšio programėlę. Kito platintojo namuose per kratą rasta kokaino ir kanapių. Vienas platintojas sėdės 10,5 metų. Iš jo teismas konfiskavo 26 000 eurų uždirbtus iš prekybos narkotikais. Kitas prekeivis kalėjime praleis 8,5 metų. Vienam iš pirkėjų skirta net 10 000 eurų bauda. Kitas turės sumokėti beveik 3 000. Trečiadienio vakarą Vilniaus pakraštyje kilo gaisras, per kurį nukentėjo 3 žmonės – sudegusio namo šeimininkas ir 2 gelbėtojai. Kairėnų kaimas čia yra. Pranešimas apie gaisrą į bendrąjį pagalbos centrą buvo atsiųstas 18:45 maždaug tokiu laiku. Na, buvo pranešta, kad dega medinis 1 aukšto namas. Greičiausiai čia vat, ir buvo tas gaisro židinys. Dramatizavo situaciją informacija apie tai, kad name gali būti žmogus. Įvykio vieta buvo nemenkos, atsiųstos ugnegesių pajėgos, net 4 autocisternas ir vandenvežė mašina. Na ir paskui buvo pranešta iš įvykio vietos, kad vis dėlto šeimininkas spėjo išeiti iš namo, bet jam prireikė medikų pagalbos. Vyrą apžiūrėjo medikai, nutarė vežtis į ligoninę. Išsamesnėje apžiūrai
Gesindami gaisrą nukentėjo ir du gaisrininkai. Du ugnigesiai sužaloti. Stogas yra nudegęs visiškai namo. Kamino nėra. Greičiausiai buvo mūrinis senas kaminas. Na ir gesinant gaisrą, jisai virto ir sužalojo du gelbėtojus. Ugnigesiai taip pat yra išvežti į ligoninę detalesniai apžiūrai. Na ir apie 21 valandą buvo pranešta, kad gaisras jau yra likviduotas, numalšintas, bet įvykio vietoje dar budi ugnigesiai, matyti dar dvi mašinos, policijos pareigūnai taip pat saugo įvykio vietą, greičiausiai laukiama ugnigesių tyrėjų, kurie aiškinsis gaisro priežastį. Tačiau štai tokia nelaimė trečiadienio naktį įvyko Vilniaus rajone Kairėnų kaimas, čia kaip minėjau yra. Anot policijos, gesindamas gaisrą, nuo namo stogo nukrito 33 ugniagesys, jis gydomas ligoninėje. Ant kito gelbėtojo nuvirto kaminas. 43 metų pareigūnas, suteikus medicinos pagalbą, gydomas ambulatoriškai. Policija surinko medžiagą tyrimui dėl darbuotojų saugos ir sveikatos reikalavimų pažeidimų. Klaipėdoje kriminalistai sulaikė narkotikus platinusius jaunulius, rasta kanapių, kokaino ir ginklų. Vienas įtariamųjų 24 anksčiau neteistas klaipėdietis dirba Klaipėdos rajono uždarojoje akcinėje bendrovėje. Dar pernai birželį pareigūnai stebėjo, kaip jis parduoda kokaino. Šis vaikinas sulaikytas lapkritį Šilutės plente. Kartu įkliuvo ir 32 vyras iš jo pirkęs narkotikų. Tą pačią dieną Gedminų gatvėje Uostamiesčio teisėsaugininkai sulaikė 19-metę. Įtariama, kad ji buvo narkotikų prekeivo bendrininkė. Galiausiai sulaikytas dar vienas prekeivio klientas. Per kratas pareigūnai rado apie 0,5 kg kanapių, kokaino, du šaunamuosius ginklus, šaudmenų bei daugiau nei 3000 eurų. Įtariamiesiems skirtas rašytinis pasižadėjimas neišvykti. Už narkotikų platinimą gresia nuo 2 iki 8 metų kalėjimo. Ketvirtadienio vakarą netoli Vilniaus įvyko avarija. Traukinys pervažoje susidūrė su lengvuoju automobiliu. Vilniaus rajono Šumsko plentas tai yra pervažoje, geležinkelio pervažoje. Apie 9:30 įvyko avarija. Lengvasis automobilis Volkswagen Passat susidūrė su priekiniu traukiniu. Na ir iš pradžių buvo pranešta, kad yra nukentėjęs vienas žmogus. Tačiau įvykio vietoje paaiškėjo, kad sužeistų žmonių, pirminiais bent jau duomenimis, nėra. Ir kaip paaiškino vienas iš liudytojų, automobilis važiavo per pervažą. Vairuotojas teigia matęs mirksintį raudoną semaforo signalą. Tačiau esą todėl, kad buvo žibintai automobilio švietė labai silpnai, vairuotojas neva nepastebėjo traukinio. Na ir pervažoje automobilis susidūrė, tai traukinys stabdė, bet dar nuvažiavo didelį kelią, kol mašinistui pavyko sustabdyti traukinį. Ir per stebuklą vairuotojas liko gyvas, ir kaip pasako, čia atvažiavė jau draugai, tai yra Uzbekistano pilietis. Laimė nenukentėjo. Dabar įvykio vietoje dirba pareigūnai, o pervaža yra uždaryta. Rikiuojasi automobiliai prie pervažos, bet supratė, kad pravažiuoti artimiausiu metu jiems tikrai nepavyks. Vairuotojai apsisuka ir važiuoja ieškoti aplinkelio.